Globaliam mastelėje mūsų gyvenimas labai greitai skaitmenėja. Reiškia, visi einame į virtualų pasaulį ir praleidžiame dabar ten, virtualiam pasaulyje, daug daugiau laiko, negu, sakysime, kažkur tai kitur. Tai jeigu, sakysime, vienas iš kitų būdų matuoti vertę tokios rinkos kaip mobilios aplikacijos, kiek žmonių yra tai vadinama engaged, arba kiek laiko žmogus vidutiniškai praleidžia prie mobilių aplikacijų, lyginant, sakysime, su kitom terminu. Tai va, tarkim, čia dar keletą tokių statistinių duomenų galiu privesti. Jeigu lyginti mobilias aplikacijas ir televiziją, televizijos eterį, tai jeigu sudėjus visą televizijos eterio laiko Amerikoje ir palyginti su visą laiku, kur žmonės praleidžia mobiliose aplikacijose, jie šiais metais jau yra lygus. Kitai žodžiais, jeigu mes paimsime visą aplamai televizinę industriją su visais šou, su visais serialais, su visom reklamom, su visais, reiškia, televizijos kanalais, ten naujienom ir viskuo, vėlgi tą industrija, kur kūrėsi nuo 30-ųjų metų pirmo televizijos atradimo, dabar, jeigu matuoti būtent žmogaus įsitraukimo prasme, kiek, reiškia, laiko praleidžia, kiek gali įtakoti žmogaus sprendimus, tai jau yra panašios industrijos. Dabar, jeigu lyginti su internetu klasikiniu, tai yra stalo kompiuteris arba notebookas, kuris išeina į internetą, tai jau, vėlgi, aš privedu Amerikos duomenis dėl paprastos priežasties, ši šalis dabar pirmauja ir galima sakyti, Amerika yra tikras savotiškas indikatorius to, ką gali laukti Europą ir Aziją 5 metai nuo šiandien, taigi labai reprezentatyvu. Dar Europa yra atsilikusi šiek tiek, Lietuva tame tarpe, tie skaičiai jau dabar yra tokie Amerikoje ir manau, kad per 3-5 metus mes tikrai matysime tokius pat skaičius Lietuvoje. Taigi vėlgi, grįžtant prie klasikinio stalo interneto, dabar jau mobilių aplikacijų engagementas sudaro 2 kartus daugiau laiko, sekundžių, minučių, negu visas internetas su viskuo, su Facebook'u, su Google'u, su viskuo. Taigi, tiesiog taip netiesiogiai, bandant įvertinti, kas tai yra aplikacijos, kas tai yra per gabalas, galim pasakyti, kad tai yra nauja medijos terpė, kuri šiuo metu yra dominuojanti, by far, kaip sakoma, jinai yra didesnė negu internetas 2 kartus, negu mūsų klasikinis stalo internetas, jinai jau prilygsta televizijai, greičiausiai aplenks, pagal savo pajamas tai yra 2 kartus didesnė industrija negu muzikos industrija visą kartų pajamos. Taigi jau, sakysime, tokio faktoriaus gali nelabai ignoruoti. Dabar skeptikai dar sako, klausykite, reiškia, jūs apjungiat, reiškia, dažniausiai tą mobilų internetą ir aplikacijas į mobilų telefoną. Teisingiau būtų šnekėti apie būtent mobilų internetą negu aplikacijas. Tai čia irgi statistika yra paprasta, kad jeigu paimti vidutiniškai žmogaus praleistą laiką mobiliam telefone, reiškia, 20% to laiko bus interakcija su naršykle, 80% to laiko bus interakcija su aplikacijom. Taigi, sakysime, galima taip daug maž sutapatinti, pasakyti, kad jeigu žmogus praleidžia valandą telefone, nu, tai didžiąją dalį laiko praleidžia būtent aplikacijose, o ne naršyklėje. Taigi, sakysime, galim pasakyti, kad aplikacijų rinka iš tikrųjų yra labai, labai, labai didelė ir plėsės. Tai va, iš kur atsiranda vertė, yra labai paprastai. Yra keletą vėlgi būdų pabandyti įvertinti tą vertę. Vienas iš tokių klasikinių rinkodarinių būdų, reiškia, viskas, kas turi žmogaus dėmesį, automatiškai turi vertę. Nes turint žmogaus dėmesį, tu gali įtakoti žmogaus veiksmus, klasikinis reklamos principas. O kai tu įtakoji žmogaus veiksmus, momentaliai atsiranda, reiškia, daug norinčių, vienai par kitaip tau padėti tos veiksmus žmonių pareguliuoti ir už tai tau sumokėti pinigus. Taigi, be abejo, atsiranda didžiulė reklamos rinka ir galima tiesiog empiriškai pasakyti, kad dabar garsios kompanijos, tokios ten kaip Coca-Cola, kaip Nissan automobilių gamintojai, reiškia, galima sakyti, kad vyksta tam tikra rinkodarinė revoliucija, nes tradiciškai šios kompanijos yra pripratę vartotojus, reiškia, jų smegenis plauti per televiziją. Ir realybė gyvenimo yra ta, kad televizijos, reiškia, jau nebelieka ir žiūrovas tiesiog dingsta iš televizijos lauko. Reiškia, dabar, jeigu pašnekėsi su rinkodarininkais tokių didelių kompanijų, pasakys, kad dabartinį 25-metį standartinį klasikinį auksinį vartotoją jau nebesurasi per televizijos kanalus. Viskas dingo iš tenai. Reiškia, automatiškai iš to seka, kad reikia įgaudyti kažkur kitur. Ir dabar šiuo metu, reiškia, yra 2 terpės, kur tu jį dar gali pagauti. Tai yra Facebook'as, socialiniai tinklai. Ir tai yra, reiškia, mobili terpė, tai yra visas begalė aplikacijų, reiškia, nuo Angry Birds žaidimų iki dar kažkur tai. Visokiai, kad toks įdomus statinis faktas, kad greičiausiai visi esat girdėję Angry Birds žaidimą, apie jos toks įdomus toks statistinis faktelis, kad 13 metais, reiškia, jeigu sudėti visas minutės, kur žmonės žaidė va tą žaidimėlį,
Reiškia, tai bus maždaug 2% nuo viso televizijos laiko eterio, kuris aplamai egzistavo Amerikoje. Tai vienas žaidimėlis atitempė 2% viso televizijos eterio. Tai irgi, aš jums pasakyčiau, vertė maždaug viso televizijos laiko kartu paėmus Amerikoje, tai būtų didžiuliai skaičiai, tai vat, vienas žaidimėlis sugebėjo atitraukti mažą dalelytę. Reiškia, dabar, reiškia, dar gilinantis toliau, reiškia, okei, taip, nupaišėm, kad mobilios aplikacijos kaip industrija, kaip terpė yra pakankamai didelė, toliau be abejo galima daug segmentuoti. Sakysim, jeigu taip segmentuoti labai aukštai, tai maždaug šiuo metu apie 2/3 visų pajamų ir mokėjimų ir pinigų besisukančio toj rinkoje, tai bus reklama ir vienai per kitaip susijusi. Reiškia, apie 1/3 bus tiesioginė monetizacija, tai yra, reiškia, tiesioginiai pardavimai kažko tai per mobilius telefonus. Ir čia pradėjo aukti labai daug, nu, mes jas vadiname vertikalėmis, ta prasme, galime kitaip pasakyti, tam tikrų verslo modelių, koncepcijų, reiškia, kurios būtent panaudoja ten aplikacijų kūrimai, reiškia, ištraukdami pinigus iš žmonių. Tai čia jau labai tiesiogiai susijęs su klausimu, iš kur atsirado vertė. Tai sėkmingiausia vertikalė yra būtent žaidimai, nėra paslapties ir tiesiog šokiruojančius tokius skaičius galiu paminėti, kad dabar sėkmingiausi žaidimai uždirba iš vieno žaidimo arti $1 milijardo į metus. Tai va tokie žaidimai kaip Candy Crush Saga, kaip Clash of Clans, kurie suomiški, tarp kitų Clash of Clans, maža komanda Helsinkėje sėdė, reiškia, iš tikrųjų uždirba $1 milijoną kasdien, grinai iš žaidimų. Reiškia, ta žaidimų rinka transformuojasi, paaiškėjo labai tokie įdomus faktai, jeigu dabar jūsų paklausiu, kokia yra tipinė, reiškia, šitų žaidimų auditorija, kas jo žaidžia. O tiesiog smalsumo dėl, kokie spėjimai galėtų būti. O tipinis portretas žmogaus, kuris žaidžia žaidimą. Nu, ar tai yra vyras, moteris, paauglys, ar... Kas tokie? Bet yra labai koncentracija tokia netikėta, ties viena labai tokia įdomi. Gal verslininkai, kurie keliauja. Žaidžia. Gal vidutinio amžiaus krizės kamuojami labai. Namų šeimininkė, taip. Bingo. Reiškia, prieš 10 metų namų šeimininkė žiūrėjo meksikietiškus serialus. Reiškia, dabar, kas yra įdomu, jo, tai yra sultingiausia, geriausia, pelningiausia, didžiausia kategorija, aistringiausia. Reiškia, bet kas yra įdomu, reiškia, du faktai. Pirmas dalykas, šneka nebeina apie tuos Angry Birds ir casual games, šneka apie labai hardcore games, labai. Reiškia, ten yra klanai, ten yra kažkokie tai ryšiai, kriminalas, ten šautuvai, visa kita, mafijos ten visa kita. Ta prasme, įsigilina. Kažkada esi ten, būdamas paaugliu, mėgsdavo žaidimą Quake ir laikiau save hardkoršiku, bet pamatęs dabar, kas sugeba namų šeimininkės. Jo, supratau, kad esu visiškas jau berniukas ir nieko negaliu ten padaryti. Tai pirmas fenomenas yra, kad taip hardkor žaidėjai yra dabar moteris namų šeimininkės. Antra buvo labai įdomi išvada, kad skirtingai nuo visų kitų kategorijų jos išleidžia žiauriai daug pinigų. Žiauriai daug. Dabar, kai aš sakau žiauriai, tai aš turiu omeny $10,000 į metus vienam žaidimui. Jo? Reiškia, tai yra sunkiai protų įsivaizduojami skaičiai, va, bet iš tikrųjų taip yra. Tai yra labai, sakysime, mažas vartotojų prasme segmentas, ten mažiau 1%, bet pinigų prasme, va, šitą kategoriją sudaro 15-20-30% iš tikrųjų didelių žaidimų. Ir iš tikrųjų, sakysime, kai padaugini tokius skaičius iš vartotojų skaičių masinių, tai gali iš tikrųjų labai išaiškėja, kad nu, vertė čia yra tokia didžiulė. Tai čia tik tai viena vertikalė, tai yra žaidimai. Tokių vertikalių atsiranda vis daugiau, gal keletą tokių palistruosiu. Antra pagal pelningumą šiuo metu yra taip vadinama datingo vertikalė. Reiškia, žmonės realiai panaudoja mobilias aplikacijas šiuo metu susipažinimu, bendravimu ir panašiai. Ir irgi skirtingai nuo kitų auditorijų, čia yra pripratę mokėti. Taigi, sakysime, čia mes matuojame vertę to, sakysime, vertikalių tokių terminų ARPU. Greičiausiai telekomuose esate girdėję average revenue per user. Reiškia, ir čia ARPU siekia apie $100 per vieną žmogų vidutiniškai. Kitais žodžiais, reiškia, pastačius vartotojų bazę apie 1000 žmonių, vidutiniškai tu ištraukia apie $100. Irgi vyksta labai daug, sakysime, išradimų, kaip iš jų ištraukti. Tai vat, viena iš tokių gal garsesnių datingo kompanijų yra Badu. Nežinau, girdėjote ar ne apie tokią.
simpatiškesnės merginos iš karto sakė, jo, girdėjome, žinome, pažįstame. Kaip? Ai, jau norite surasti, ne, tai galite tiesiog susipažinti. Badu, B-A-D-O-O. Įdomus verslininkas iš Rusijos, Andrejus Andrejevas, emigravo į Londoną prieš 3 metus, yra pardavęs keletą verslų Yandex'ui Rusijai, dabar sėdė Londone ir vadovauja šitai kompanijai, labai sėkmingas kaip verslininkas, kompanija verta apie gal keletą milijardų jau šiuo metu svarų, turi gal 300 milijonų vartotojų per visą pasaulį, tai yra grynai skirta datingui, bet iš tikrųjų, kas žavi, iš tikrųjų, kiek giliai panaudojama, išnaudojama žmogus psichologija, kad tarkime, tu gali išsipirkti rėmelį aplink savo profilį ir tas statistiškai ten 3 kartus padidina atsiliepimą į tavo profilį. Tu gali, reiškia, pasirinkti panelį ir pasakyti, aš noriu, kad išsipirkti vietą va, tos panelės profilį, tai kai jinai lankosi savo skirtį, reiškia, jinai mato mano reklamą. Ir tu bidini. Bet kitas vyras gali pasakyti, aš mokėsiu šiek tiek daugiau ir tada mano profilis kabės, reiškia, už tos panelės. Ir paprašiai, natūraliai, reiškia, kuo simpatiškesnė panelė, tuo brangiau, reiškia, parduodamas real estate'as. Va tokiais žingsneliais, reiškia, kada mokyti, jie paskaičiavo vidutiniškai, reiškia, kiek ir kada ir kokiu metu reikia ką pasiūlyti ir panašiai. Taigi, ką aš noriu pailiustruoti, reiškia, kiekvienom iš tokių koncepcijų iš tikrųjų galim pastatyti nuo tokių labai, labai, labai stiprių, labai galingų, labai gerai uždirbančių verslų. Dar keletą tokių paminėsiu įdomių vertikalių. O tiesiog irgi įdomu atspėti, reiškia, nu, kad žaidimai ir datingas pirmoje vietoje, tai matyti nepaslaptis, kas trečioje vietoje gali būti. O tiesiog smalsumo dėl. Variantai yra socialiniai tinklai, dar kažkokie. Kaip? Skelbimai, reklama, nu kol kas ne, kol kas. Edukacija. Kas tokie? Edukacija. Kol kas ne. Muzika. Ne, dar ne. Reiškia, saugumas. Kaip keista bebūtų, bet antivirusai mobiliam telefonui ir saugumo sprendimai yra žiauriai pelningi. Reiškia, čia kai kažkada esame šnekėjom su vienu McAfee vadu, reiškia, kiek realiam PC pasaulyje antivirusinės kompanijos išaugo daug anksčiau, negu realiai atsirado grėsmė. Žmonės yra linkę rūpinti savo saugumu. Be galo yra dabar daug istorijų, kad ten telefoną pavogė, ten kažką tai prisiuntė, SMS-o ten ir panašiai. Taigi yra keletą tokių sprendimų, kaip Lookout, kaip Netchin, kaip McAfee, kaip Kaspersky. Reiškia, kurie iš tikrųjų, tu tiesiog sumokė kažkokį tai mokestį ten porą šimtų dolerių kartais į metus. Ir tada, reiškia, teoriškai tavo telefonas yra saugus. Vėlgi, praktiškai, tu maždaug 90% to mokesčio mokai tiesiog už tokį jausmą, kad tai yra saugu, nes turi tokią varnelę, kad tai yra apsaugota ir panašiai. Bet tai yra irgi labai pelninga kategorija. Žmonės linkia mokėti už savo saugumą. Reiškia, toliau, kai gilinasi, yra labai daug tokių vertikalių, iš kur ir kaip padaroma pinigai. Ir čia gal irgi reikėtų pažymėti, kad tiek aplikacijos padeda sukurti naujas rinkas iš principo. Tarkim, vėlgi, prieš atsiradimą telefonų be abejo, tu negalėjai mokėti už saugumą. Bet taip pat mobilos telefonai labai pagerina kartais ir padeda realiems offline arba fiziniams verslams. Tai va čia tas klausimas irgi buvo, kaip aplikacijos, enterprise'ai, reiškia, tokios kompanijos ten kaip Maxim ar dar kažkaip, tai gali teoriškai išnaudoti mobilias aplikacijas, praplėsti savo verslą. Tai čia gal ką tokių įdomių praktikų, iliustracijų pailiustruosiu. Nu, pionierius be abejo buvo skaitomas ir šiais laikais ir Grouponas. Greičiausiai įsivaizduojate Grouponų verslą, reiškia, tai yra grupiniai pirkimai, tai yra, kai keletas žmonių susimeta, kad va, ten 10-100 žmonių nori pirkti vieną daiktą ar paslaugą, tada, reiškia, Grouponas kaip servisas gali tą paslaugą ar daiktą nudėrėti labai gerą nuolaidą, kartais ten 90% nuolaidą iš tiekėjo, ir tada, reiškia, tu, kai vartotojas gauni kažkokią tai prekį ar paslaugą labai, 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 labai pigiai. Tai be abejo, tokios klasikinės Groupono kategorijas čia Lietuvoje veikia Bet LT, grupinės LT, reiškia, greičiausia, nemažai iš jas atnaudoja, bet klasikinės kategorijos tai yra spa, tai yra, reiškia, sporto salės, tai yra masažo salonai ir panašiai, tai tos kategorijos be abejo egzistuoja už virtualos pasaulio ribų, bet kadangi telefonas yra puiki priemonė, reiškia, bendrauti su platforma, gauti žinutės, kažką tai užsakyti, tai ta platforma yra stipriai išnaudojama ir tokie verslai iš tikrųjų ta simbiozė, kad aš turiu centrinę duomenų bazę, aš turiu kažkokį tai iš tikrųjų fizinį verslą, aš panaudoju mobilią aplikaciją tiesiog, kad bendrauti, susisiekti
sekti, nuolat palaikyti ryšį su savo klientu, tas labai pasiteisina. Labai pasiteisina, čia gal kažkiek statistinių faktų paminėsiu. Tarkime, neminėsiu gal kuriečiai pavadinimų, bet vieną labai Lietuvos startupą tikriausiai žinote susijusi su moteriškais drabužiais. Pavyzdžiui, kai jie lygino vartotojo engagementą arba įsitraukimą į jų servisą per mobilę aplikaciją ir per internetą, reiškia, išaiškėjo, kad apie 60% daugiau žmogus įsitraukia aplamai tą bendravimą, socialinį bendravimą, veiklą, jeigu jisai naudoja būtent mobilę aplikaciją. Iki tokio lygio, kad dabar tas servisas tapo, kaip jūs žinote, beveik išskirtinai mobilė aplikacija, o ne interneto svetainė. Taigi, vat kaip palygini, iš tikrųjų, kiek privalumų duoda tas faktas, kad mobilė aplikacija visada kišeniai gali greitai nufotografuoti, nusiųsti, nereikia junginėti kompo, tas yra labai svarbu. Po to antras toks irgi įdomus verslas, kur nagrinėjau iš arti, Airbnb, nežinau, ar teko jums ar ne, tai yra būtų pasidalinimas ar kambarių būtų pasidalinimas vietoj viešbučio. Ir reiškia, irgi yra laikoma, kad tik tai, kai atsirado planai mobilio aplikacija versija, tas verslas išsprogo. Nes iš tikrųjų, jeigu tą grandinę išskaldyti, reiškia, aš turiu kažkokią tai kambarį būtą, kurį noriu išnuomoti, kažkur tai pasaulyje yra žmogus, kuris atvažiuoja Vilniuje, jį nori išsinuomoti. Ir dabar internete tas bendravimas vyko labai lėtai, nes aš gaunu užsakymą vakare, atidarau svetainę, kabo užsakymas, atrašau, kitą dieną jisai sužino. Reiškia, tas mūsų bendravimas užtrunka keletą dienų. O kaip paaiškėjo, būtent tokiam versle, kas yra žiauriai svarbu, kai jeigu aš kaip klientas bandau noriu užsakyti, aš 90% tikimybė turėsiu kažkokių tai klausimų, tai yra, reiškia, ar arti Hyde Parko ar ne arti, ar raktelius reikės iš ryto palikti po kažkur tai ar važiuoti į ten miesto centrą, ar pusryčius gaminate ar ne, ar antram aukšte ar ne, ar turite invalido ten kažkokio tai priėjimo ar ne, ir taip toliau, taip toliau. Taigi užsakymas dažniausiai vyko tik tai po serijos apsikeitimų žinučių, kad aš išsiunčiu žinutę, reiškia, savininkas momentaliai reaguoja, nes jau platforma taip sudaryta, kad savininkui, nu, aš pasakysiu, kad per prievartą reikia reaguoti, bet jeigu jisai nereaguoja laiku, tai tada jisai labai nukrenta reitinguose ir tada nebegauna užsakymą, tai jisai motyvuotas stipriai atsakyti realiam laike. Ir dabar, nežinau, San Franciske, jeigu nuėsite restoraną, tai toks įspūdis, kad pusė, reiškia, jų Airbnb-šnikai. Ir, reiškia, gali pietauti, reiškia, aš pats keletą kartų taip sėdi su žmogum, pietauji, jam suskamba žinutė, jisai pakelia telefoną, o čia mano klientas, reiškia, viskas, kad tu ten pietauji, vakarieniauji, vyną geriai, nesvarbu, reiškia, man reikia susirašyti, nes mano to užsakymas kaba, reiškia, ir tai viskas vyksta realiam laike. Tik tai mobilios aplikacijos pagalba tas pasidarė įmanoma. Taigi, tokių pavyzdžių gali būti begalė, bet labai dažnai būtent mobilios aplikacijos iš tikrųjų panaudojamas tam, kad praplėsti kažkokią esamą paslaugą į būtent į vartotoją. Ir žinote, tokį gal metaforą, palyginimą panaudosiu, kai atsirado pirmos svetainės interneto. Realiai visas panaudojimas svetainė buvo kaip bukletai. Prisimint pirmos svetainės, tai realiai nuskenuoti bukletai, išdėti internetą statiniai puslapiai. Fantazijos pritrūko, kad tu gali dėti rezervavimą, kad tu gali dėti ten kažkokį tai bendravimą, forumus, ten dar kažką, tai tas atsirado daug vėliau. Tai vat aplikacijose panašu, kad labai panašiai viskas vyksta, kad bet kokio verslo pirma aplikacija realiai tai yra nuskenuotas bukletas arba nukopijuotas websitas, kuris tiesiog patalpintas į telefoną. Ir tik tai, kad kažkas tai kompanijos viduje supranta, kad galima prikabinti GPS funkcionalumą, galima elektroninį paštą, reiškia, galima padaryti daug, daug daugiau negu svetainė, negu bukletė, po truputėlį atsiranda tokie įdomus panaudojimo keisai. Gal tokia irgi paskutinė iliustracija privesiu, tokia kompanija man labai įdomi, vadinasi Get Taxi. Įdomi, kad aš labai gerbiu jų rinkodarininkus, kad teisingai pavadinimą sugalvoju. Ir šitą, ir nežinau, girdėjote ar ne apie tokią kompaniją? Get Taxi? Ne? Iškai Lietuvoje dar jos nėra, bet toksai startupas pasaulio mastu pakankamai pastebimas. Ir iškai tiesiog pailiustruosiu, kaip jie pritaikė mobilio aplikaciją labai taip išradingai. Iškai jų minties pradinė buvo labai banali, kad aš noriu turėti mobilio aplikaciją, tokia, kad norint taksi, tiesiog paspaudžiu mygtuką. Man reikia taksi. Jokių skambučių, jokių ten užsakymų, kur aš esu, per kokią laiptinę išeisiu. Visą tą žino telefonas, kur aš esu ir man nereikia to žinoti. Taigi sukūrė banaliai paprastą aplikaciją, tu spaudė mygtuką, reiškia, iš karto siunčiamas signalas taksi dispečeriams, kurie sako, kad va, su tokiam GPS koordinatėm žmogus nori taksi. Reiškia, tada vienas taksistas mato, kad jis arčiau kitų, paspaudžia mygtuką, priima užsakymą ir praktiškai už minutės dviejų atvažiuoja taksi momentaliai ten, kur tu esi. Tai pradinė paslauga banaliai paprasta, sprendžiu po
patogumo problemą, nes daug patogiau paspausti mygtuką, negu šnekėti, ypač jeigu esi šaly, kur niekas nesupranta tavo kalbos ir panašiai. Lengva. Antras momentas, reiškia, kas įvyko. Reiškia, jie gavo daug daugiau taksistų norinčių dalyvauti toje programoje, negu jie galėjo aptarnauti. Logiška, kiekvienas taksistas nori turėti daug užsakymų. Reiškia, jie sugebėjo sugeneruoti srautą žmonių, nes tai yra patogu. Jie veikia keletose miesto. Reiškia, trečias žingsnis, jie pasakė, gerai, žinote, mes dar dabar duosime funkcionalumą tokį, kad aš kaip keleivis, pravažiavęs su taksi ir baigęs savo kelionę, galiu paspausti mygtuką nuo vieno ten iki penkių, kaip aš vertinu to taksisto darbą. Ir pagal tuos reitingus, be abejo, kai yra kviečiamas taksi, yra atfiltruojama ir tada man pateikėme, kad šitie yra geri taksistai ar šitie blogi. Ir dabar kas įvyko? Toksai jiems patiems netikėtas lūžis įdomus, kad be abejo taksistai žinodami, kad jeigu aš vežu ne šiaip savo klientą iš gatvės ar ten iš telefono, o būtent iš tos aplikacijos, jisai mane vertins. Ir jeigu jisai mane blogai vertins, tai aš nukrisiu mano reitingas ir aš stovėsiu sąrašo pabaigoj ir aš užsakymų negausiu. Ir atvirkščiai, jeigu jisai gerai mane įvertins, tai tada aš gausiu daug daugiau užsakymų, nes turėsiu geresnį reitingą. Tada, kas įvyko, taksistai pradėjo skirstyti paslaugas. Ir jeigu įeina iš gatvės žmogus, ten reikia ant jo, ten kažkaip tai, kitaip žodžiais... Jo, kaip elgiasi kaip tradicinis taksistas. Jo, o kai tik tai įeina, reiškia, žmogus, kuris yra pagavęs tą, reiškia, taksi per aplikaciją, jie šypsosi, jie, reiškia, veža atsargiai. Reiškia, jie realiai ten atidaro durelės ir panašiai, nes be abejo, jie nori gauti gerą reitingą. Dabar kas toliau įvyko? Reiškia, tada žmonės suprato, kad vau, užsakau telefonu, reikia. Užsakau per aplikaciją, šypsosi. Telefonu reikia, aplikacija šypsosi. Aplikacija. Jo, ir tada, reiškia, jeigu pradinis panaudojimo būdas buvo tiesiog patogumas, žmonės rinkosi tik tai dėl to, kad patogiau. Tai baigėsi tuo, kad būtent ta platforma GetTaxi sugebėjo išskirti ir atrodytų tie patys taksistai, tie patie automobiliai, visa kita, bet jie pasiūlė paslaugą vartotojui, kuri yra kokybiškai kitokia. Kitai žodžiais, kur yra, nėra Ryanair'as, nežinau, teko jums skraidyti ar ne, Ryanair'u ir ten kita šita, ant Ryanair'u viską emociją, kur neigiamą gali gauti, čia jie patys prisipažįsta, kad jie neinvestuoja lojalumą, dėl to nieko baisus, kad aš taip šnekėsiu, nes dėka pigumo jie atsisakė visų, sakysime, dalykų, įskaitant bet ką, kas norėtų kelti, reiškia, vartotojo lojalumą. Tai tiesiog tokia paslaugą gauni, tai va. Tai tada pradėjo, reiškia, tą taksi užsakinėti žmonės, kurie užsakinėjo ne dėl to, kad patogiau, pigiau, greičiau, patikimiau, bet dėl to, kad kitas aptarnavimas, kad realiai žmonės šypsosi, sąžiningai veža, maloniai aptarnauja ir panašiai. Ir tada tai apsirpė dal labai didelę dalį vartotojų ir, reiškia, gavosi galiausia, reiškia, to visą, sakysime, spiralės, gavosi taškas, kai didžioji dauguma tam tikrose miestuose keleivių tiesiog pripratė, kad tu, jeigu užsakai taksi, privalai per aplikaciją, viskas. Netgi jeigu ir nepatogu, netgi jeigu ten telefonas kažkur tai yra, tiesiog užsakai dėl to, kad aptarnavimas yra kokybiškai kitoks. Tai va čia tiesiog įdomi evoliucija, reiškia, paprasto dispečerinio, sakysime, taksi verslo.